pakeliui į maudynės. Šiandien esu visą šeimą keturiesią. Vat, aš pasiėmiau operatorių. Operatorių Aistę. Aistę, maudysies? Bus matyt. Tai galim dar pažiūrėti, ką mes vakar veikiam. Vakar irgi maudėmės, o paskui dar važiavom į koncertą. Tai dabar reikia lipti ant šitų bordiūrų, stumtis prieš tą smėlį ir varyti į ežerą. Labai fainas oras. Labai žaviuosi jie, kad jinai viską taip spėja, multitaskina, yra puiki mama, muzikantė ir labai labai faina. Laukiu koncerto. Laukiam. Tu lauki? Ai, aš tai labai laukiu, vat jau nekantrauju išeiti sceną. Nebaisu? Ne. Tai jau dėliukas nėra? Ne. Gerai. Žmonės renkasi. Čia girdėjau, kad autobusas vežė ir iš Vilniaus, ir iš kitų miestų. Jis važiavo iš visur.
kaip sugrįžimas į sceną? Va, aš tau. Geras, labai geras, labai fain, labai gerai praėjo. Labai gerai pagrojau, labai džiaugiuosi. Gerai pagrojo kolektyvas, gerai aš, žinai, iš kelių repkių yra ką vykti. Tai gerai pasisekė. Kiek laiko užtrukai ruoštis? Nežinau, koncertas vasario mėnesį turėjo būti, aš jau lapkritį, nes čia būdama pradėjau ruoštis kažkada. Paskui nebesirašiau, tada vėl ruošiausi nuo rudens, nu žodžiu. Ilgai. Su dvinukais? Jo, pusę metų tai taip su priesėdom, žodžiu, prisėdimais ruošiausi. Verta buvo. Jo. Sau įrodžiu, kad galiu. Ir, nu šiaip tiesiog labai gera buvo. Tikrai faina. Kaip sekėsi? Puikiai, labai džiaugiamės koncertu, buvo pilna salė, daug plojimo, ovacijų, žodžiu, labai džiaugiamės. Sveikinu. Ačiū. Gerai, puikiai, fantastiškai. Oi, kaip čigonai. Kaip čigonai, tikrai, kol susipakuojam viską. Mes grįšim ir vėl viską išsinešim, aš nežinau. Naktis ateis. Vaikų, daiktų. Oh. Bet viskas sėkmingai, važiuojam namo. Laiminga. Taip. Svarbiausia. Labanai. Dabar yra 19 valandų. Nučiulk. Ar kaip nors, to prasme, jie čia buvo iki šiandien, tai aš galiu nunešim, klausim. Tokie vat ir reikalai. Bum, bum, sveikas. Be drabužių šiandien? Sveikas. Sveikas. Labas. Sveikas dar. Labas. Sveiki. Sveik, koks vėjas, ką? Labas. Labas. Tie, kurie išsimaudo iš karto, išsimaudžiusiam pirmenybę, taip pasivašinti gyvi skoniai nuostabių fermentuotų agonų pyragų. Va čia, va, va, ką aš. O, netgi reklamos yra, gyvi skoniai apte. Gyvi skoniai gyvam gyvenimui. Gerai. Koks vėjas. Va. Nu, koks vanduo, va, tiek laikinių vanduo. Žiūrėk, pusantro. Va, yra termometras. 1,7. 17, nebėlok. 17. O. Čia vaidėliutės šoka aplink laužą. Aš irgi su kepurėte, irgi galiu šokti. Aš kaip pirmas. Vienas. Du. Trys. Panašu, kad paskutinis toksai šiltas maudimasis, jau ateina šaltukas. Kitas dienas bus daug šalčių. Kalėdos, kalėdos artėja, visus išventim. O, gėda, pūkė! Nu, lersim be kepuraitės. Dar kartais pasakyti, iš kur atvažiavot? Iš Utenos. Iš Utenos. Įsimaudyt? Taip. Ir Utenoje yra ruoniai, žinai? Prisijung prie jų. Pernai mes jau maudėmės. Gerai. Aš jame sakė, jeigu... Ta, kaip ten mylė vakar sakė? Jeigu mama tau svarbus vaikai, tai važiuojam ir tai į Vilnių. Tai reiškia svarbus. Jo. Nu, esi kaip vaizdas. Geras. Kažkaip aš galvojau, kad dar lysiu, bet matau, jau nespėjau. Storinu. Tu buvo gali įsimoti greit. Aš turėjau, galės eit. Pažiūrėsim. Labas. Kaip nuotaika? Labai gera. Biškiet pratau. Buvo labai šalta, bet dabar vėl gerai. Vėl pratinės. Jo, vėl pratinės. Pirmą kartą, bet baisoka, bet galvojau bus baisiau. Bet viskas gerai. Net nepastebėjau, kaip net nesušilo. Tai kaip jūs sugalvojate maudytis? Aš žinot, aš jau seniai galvojau, šiaip esu irkluotojas, baidarininkas. Tai teko maudytis priversinai, buvo ir išvirtęs.
žiemą. Bet čia kartais irkluojam. Tai va kartais pastebiu, kai jūs ir būnat čia, tai sakau, vat, reikia pasimaudyti. Tai pagarba už drąsą. Sveiki. Ačiū. Prisijungus prie ruonių. Ačiū, dalyvausi. Lauksim. Nešalta? Šalta. Sars. Vandenis, jis vis rabai sartas. Duok patarimą kokį, kaip užauginti vaikus, jie irgi norėtų šokti vandenį. Nu, žinau, jie žiūri į tečius, į mus žiūri. Mūsų prisižiūrėjo ir va, ir šoka, ir mėgsta, nu ką žinai. Nu, mano šį kartą nematė, pramiegojo, tai reiks atsivežti ir kitą kartą, kad matytų pavyzdį. Nu, Aistė. Tai ką aš viena apie hebruos, dabar nėra kaip. Renkis ir šok. O, atsinešit podelius kokius. Va, su visu, va. Čia kai... Galite susidaužti. Čia aš gaminau čia, arbatą. Čia kai vyras gamina arbatą, tai ta. Taip pasiimu tokius podukus. Kalėdiškai. Mes visada visur dalyvaujam ir užvedom viską, vat kitą kartą padarysim balių. Su likučiais, su likučiais, žinai. Tai kada čia konkrečiai? Kitas, gruodžio 26 dieną. Kviečiam visus susilkę, susimatysim. Su mišrainėm. Atsineškite šakutę. Sau ir draugui. Va, kaip gerai. Ateini, gauni pirago, gauni donytės namo. Pasaka. Sumišimui tau, žinau, kad tenka. Piragas? Taip. Ačiū. Atvažiuosim su sriuba kitą kartą. Gerai. Gerai. Kada? Kita savaitgalį. Kitą sekmadienį? Gerai. Gerai, nes čia dar merginos sakė, atsineš mišrainius sekmadienį. O, tai kalėdų, tai reiškia, čia bus balius. Balius bus. Gerai. Tai bus kalėdos. Girdėjot? Taip, bus antra diena. Tai lauksim sekmadienį. Būtinai dalyvausiu. Reiškia taip, ne jokau. Dabar atsinešam savo bliudelį, savo šaukštą ir valgysim kalėdų antrą dieną čia, sekmadienį. Įsimaudė. Tai čia dabar vyksta. Ai, stansėjame striukę. Visi išėjo. Ten kažkokie tai gaistrai prasidėjo. Anomalio. Iki. Ate. Pažiūrėjau. Pažiūrėsiu vaikus, jeigu ką paslupsim. Tai aišku, tai reikia gi pagalbos. Žiauri šaukštų, tikrai. Gal nešok. Nešok, ne. Kaip prašo mane. Va, nustojo. Pagailėk žmonės. Buvo, tas sakiau, kad gal nešok. Kas vyksta? Ką jį daro? Mano žmona Aistė. Šoka, dvynukų mama. Maitinant dvynukų mama. Į eketę! Aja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 j
Ir putės. Palapa, čia filmuot, ką čia daryt man. Filmuoja, Folija duokit, folija neškit. Šaunuolė. Nu va, tai žveikai jau. O, koks suportas. Nu kaip? Dieve, kaip šalta. Nu baigi. Saky, kad aš gerai. Viskas gerai. Ne, aš tikrai lindau tik todėl, kad vakar grau koncertą. Ir pagau, kad jeigu koncertą atgrau, taip anksti po vaikų. Ir sugebėjau koncertai pasiruošti ir mūdė madytis. Bet žodžiu, viską galiu. Tik vat, jie, nebūtų, tai būtų gerai. Va toks va vėjas šiandien pučia.